Automobilių dalys ir reikmenys. Stabilų stabdymą garantuoja Allight Nippon, pasaulinio lygio stabdžių diskų ir kaladėlių gamintojas. Rinkis pagal automobilį. autoaibė.lt. Vakarykščio etapo nugalėtojas Grassroots, Lukas ir jo automobilis žalias. Taip, dabar norėčiau papasakot, kas čia vyksta. Vakar važiavom su šito automobiliu, čia yra 3-litris N serijos, tai rodžiu daug kilovatų, į reduktorių nepataikėm, per naktį dirbom, dabar esu visiškai neįsimiegojęs. Labai daug modifikacijų darom, tik dabar, kad veiktų viskas, bet žodžiu, beveik padarėm. Šaras maladėts, labai daug darbo įdėjo ir turėtų šitą mašiną pasileist būtent jo dėka, tai šaunuolis. Šitą mašiną kaip ir viskas aišku, ką reikia pakeisti, porą renų padarėm. Tai spiroklės tikriausiai reikia kietin, nes mašina labai daug gripo turi. O dabar vakarykščio etapo nugalėtojas Grassroots, Lukas ir jo automobilis žalias, KM6, 3 litris po kapotu, HSD koilai, pabandysim patestuoti automobilį, kaip šitas važiuosis ir kas su jo gero čia gausis. Tai linkėkit sėkmės. Jo, taip neturėtų būti. Čia nėra gerai. Nes jo, jeigu lokas taip daro, tai reiškia, jis kažkurioje vietoje važioklės kampai netitinka tų, kurio turėtų būti. Šiaip po to pasižiūrėsim, kas per lokas, gal tiesiog loką reiktų pakeisti. Nes žinai, jeigu reikės kažką atidirbti, tai jau bus sunkiau tai padaryti. Pavyzdžiui, kai spinas buvo, aš nežinau, kodėl jis tiksliai buvo, bet gal tam tikrų momentų mašina užsilokina ir daro tai, ką neturi daryti. Šiaip, tipo, kai važiavai vidutiniu kampu, tai lyg ir viskas okay buvo. Klausimas, ką jinai darys, kai reikės sulėtėti kažkur dar kitaip kažkaip važiuoti, nes nuo trasos priklauso, ar patogu, ar ne. Čia tikrai 3 litris? 3 litris. Aš neprašydžiau padangų jo, nes jai labai sunku važiuoti. Šiaip blokas labai netvarkingai veikia. Labai blogai realiai. Drifteriai čia yra eilinė diena ofise, bet su kasdieniu automobiliu čia jau problema. Ir būtent po tokių įvykių egzempliorius randi skelbimuose. O čia jau reikia pasiruošti. Kadangi kotletukų bus daug, nuolaidos kodas kirpždesys atpigins ataskaitą ir automobilio paiešką. Ši ataskaita rodo net 80-90 tūkstančių padarytos žalos, bet iš nuotraukų netrodo daug reikalų prikelti šitą kotletuką. Ir tą patį kainą pamatysi skelbime su naujai persiūtu salonu, sutvarkytu galiniu ketvirčiu, nauju dangčiu, tvarkingu ratu ir naujom padangom. Labai naudinga, kad ataskaitoje būna tarp nuotraukų ir nufotkių. Rida, tai leidžia dar geriau nuspėti, ar atsukta ta rida, ar ne. Nes kotletų daugėja, o gerų mašinų mažėja. Įsimenat kodą krepžysys ir naudojatės Car Vertical ataskaitom. Į sveikatą. Jo, bet lokas tai no good, no good. Įdomu koks, nes jis tipo nedirba, nes man įdomu kaip tu su jo važiuoji ir viską atidirbi, nes kai esi pripratęs prie tam tikrų dalykų, tai tu su jais gali susigyventi visais okay. Nes šiaip jis taip labai sunkiai velia, čia 205 padanga? 205, bet prie vieto. Lemba kažkaip trūksta galios, o kada kūros siurblį tvarkėt? Nes 3 litris turi labai gerai velti 205. Taip neturi būt. Gerai, galim apsikeis, parodysi, kai tau sekas su jo važiuot. Nu ką, dabar duosim Lukui pravažiuot, bet kadangi jis laimėjo etapą, tai reiškia, mašina valdosi. Pažiūrėsim, kaip Lukas ją valdo. Bendrai lokas nedirba taip, kaip jis turėtų dirbti. Tai turėk omeny, kad taip dabar, kaip mašina valdosi,
Tai jinai lygiai taip pat valdytųsi ir su kitu loku, tik tai jis veiktų visur. Ir mažam kampe, ir dideliam, ir nebūtų jokių užsikampinimų. Tai jeigu ten tarkim šautum į bekį ir susuktum vairą, mašinos neapsuktų. Bet jo, nu, labai gerai važiuoji. Labai ant įtampos mašino laikai jauti jos ribas. Šitos mašinos sunkumas tavo driver skillą labai gerai išugdys. Nes tu jau dabar labai gerai mašiną jauti, tas yra žiauriai gerai. Tai kai pereisi ant lengvai valdomos mašinos, bus dvigubai lengviau. Aš idealiai dėl savęs pasikeičiau išsukimą, nes tada ir daugiau žaist galėsi. Ir mašinos galę susitvarkyčiau. Nes dabar realiai, nu, pagal mano jausmus, tai tau trūksta galios. Nu ką, man kiam šeštas patiko, Lukas labai gerai valdo ir kaip ir minėjau Lukui, kad gaunasi, kad esmė, kad kaip pripranti važiuoti vienam kampe, kur tau patogu, tai principe tau kaip asmeniui tam tikrose trasose bus žiauriai patogus tą mašiną važiuoti. Lukui šitai trasoj, tu bulai važiuojasi. Kaip kitose trasose, kur bus sulėtėjimai darba, arba dar kažkas, arba nauja trasa, prie kurios reiks priprasti, jau tai bus daug sunkiau padaryti, nes Lukas turi truputį apribojimų. Bet dėkui labai Lukui už pasibandymą. Čia Lukui Instagramas yra, sekit jį ir šaunuolis, ką vakar laimėjai. Labai gerai važiavai. Ačiū, ačiū. Gerai, sėkmytės. Gerai, tai truputį bus dabar garsiau. Čia turim right hand drive 3-litrį. Turim mandžiloką. Su mandžiloku, nežinau, nesu važiavęs. Pažiūrėsiu, kaip per porą ratų pajausiu. Turėkit omeny, kad čia yra viskas mano nuomonė. Ten yra kažkoks keistas virintas lokas. Tai jo, jam klausimų daviau, tikrai daviau. Bendrai aš žiūriu, kad lokas veiktų visam diapazone ir jokių keistų įsikampinimų nebūtų, kas nėra natūralu. Man reikia liniją ir vairo, kad kiekvienam kampe automobilis nesikampintų ir nesąmonę nedarytų. Tai ir pabandysim daryti dabar. Užsidedu pirštines, pasireguliuojam tas sėdynės ir galim bandyti judėti. Va, dabar galėsiu sulyginti, pasakysiu, kuris geriau valina. Nes su Luko mašina, kai važiavau, tai jinai net startė, nu nėra tai, kad sudintų, kai 3 litis. Aš sakiau, va, pas jį 2.8 literaliai. Identiškai važiuoja mašina, viens prie vieno. Realiai reiktų dar slėgio dadėt. Šiaip galą reikia pakietin, galėtum išeit pakietin. Tai dabar padaryt reiktų kokius 5 klikus dar į kietą. Tai jo, dabar truputį per daug gripo, kad galėčiau supas, ką mašina daro, bet lokas tvarkingai veikia. Man kol kas tikrai patinka. Nes visus dalykus, kuriuos aš dariau, jis kaip ir atidirbo, viskas ok. Tai va dabar vienintelis dalykas, ką padarysim, kad mašina netaip priliptų, nes aš prie jos nepripratęs, tai man sunku suvažiuot. Mažiau gripo, kad geriau supas automobilį. Now it should be perfect. Dabar jinai daug lengviau zoną susirenka. Lokas tai labai gerai veikia. Jokių nesąmonių nedaro. Bet dabar man įdomu, kaip tu su ją važiuoji. Tai tau dabar duosiu mašiną. Valos linijų nevažiuoju, nes pirmus kartus važiuoju su automobiliu, tai nėra daug ką rizikuoti. Bet bendrai aš pripratęs labiau jau iš smarvės važiuoti, nei iš tų. Tai reikia prisiminti pačius pagrindus, kur negali taip belekai važiuoti, turi mąstyti jau, kur važiuoji. Tai kitaip tariant, jau esu išlepęs driveris, kuriam reikia prisiminti pagrindus. Aš manau, kai dabar savininkas atsies, tai parodys, kad įmanoma normaliai važiuoti kiekvieną klipą. Tu simuliatoriaus bičas jaučiu. Jo. Nes tu pasidarai overgripinę mašiną, kad jinai realiai tau nei vienos klaidos neatleistų. Bet tu tada jautiesi saugus. Tada žinau, kad padėsiu ir pavysiu visą. Jo, tai aš siūlyčiau pradėti mokintis su mažiau gripo važiuoti. Tai tau duos geresnį supratimą bendrai, ką reiškia gripas ir kaip juo manipuliuoti.
gedikų. Ką reiškia? Labai geram kampe važiavai. Nu, tipo, va čia vat kvalui būtum daugiau balų gavęs. Nu, tai tarkim, dabar tau patogu buvo važiuoti ar mažai gripo? Šiaip normaliai buvo, nebuvo, kad, nu... Jo, nebuvo tokių lošiautų, nieko. Principe visur jinai prilipus pakankamai, dar iš trajektorijos turi pavažiuoti, kad įvažiuoti klipus. Gerai, ribatumo, kiek jau čia nedaužė visiškai. Jo, tik liek daužyti ir viskas gud. Treti metai tai ir darau su šitą. Ir kaifą rinkės realiai, nes padangų turėtų tikrai nedaug ryt palyginus. Jo. Su šrotu galiu važiuoti prisirinkęs iš montaškių nemokamai. Jo. Sounds familiar. Geri laikai buvo, kai ant šoto išėjo važiuoti. Dėkui labai, kad davėjai pratestuoti mašiną. Šiaip labai fainai valdos, tikrai. Patiko labai. Ir kas įdomiausia, kai su BMW važiuoja ir jis anglas, tai labai sunku pasistatymę priprast. Ne, visiškai nedrasu vairą sukti kairę arba dešinę, nejau tik ką jis darys. Bet šiaip jo, prikolas, gerai valdosi mašiną, man patiko. Gyvas 28. Čia Instagramą žmogelio paliksiu, važiuoja gerai, skilo yra, man jo patiko iniciacijos, o rimtos iniciacijos reiškia pasitikė mašiną, įdomus važiavimai. Gerai, grįžtame į pitą pasižiūrėti, kas čia gerai vyko. Mašina vis dar pakelta, bet treniruotės baigėsi. Jis 15. O šiaip važiuoja. Neblogai. Padangos dabar pradėjo geriau važiuot. Kibimas kitoks, ar jau? Gal pavežti, hebra? Labai gerai, tik tai tas ribotuvas labai neaiškus, aš negirdžiu, kada aš ribotuviai, jis atrodo tiesiog riekia, o aš ten ties 7 štukom jau daužau. Nes atrodo, kad tu daužai, bet vis tiek ne ribotuvo. Jo. Nes aš galvojau, perdavimas gal per ilgas, o žiūriu, kad aš ribotuvė sėdžiu. Bet šiaip fainai, galima pilnai suvažiuoti visą trasą. Ketvirtą klipą ten, aišku, aš klaidų dariau, bet idealiai galima suvažiuoti. Ir jokių vibracijų nieko nebuvo, viskas kaip ir guo. Bliamo gerai važiuoja, matosi. Tai va tas ir buvo, kad tipas netinkamas. Jo. Šaunuolis seni. Tavo mašina važiuoja. Tipo, nei vienos vibracijos, o šiai nieko, net nepasakysim, kažkas daryta. Šakės.